Žiūrėk, Kaminai, kiek grybų radau. Grybautojas. Čia yra mūsų įrankių dėžė. Puikus lenkiškas kokybės matuoklis. Susiskolinti prailgintuvai, atsuktuvai. Bomžų gėrimas. Vat. Tiek pat turim turto. Tai va, čia matom stalo futbolą. Truputį ne visai panašus į stalą, bet galbūt bus panašus į futbolą. Šitas dalykas kilo, mintis šita kilo būnant sporto rūmuose, dideliojoje salėje. Na ir galvoju, kaip išnaudoti tą vietą. Na ir galvoju, būtų neblogai kokį stalo futbolą sužais, bet tie labai mažiukai stalai, tai gal tą stalą padidinti kiek nors. Ir vietoj tų figūrėlių medinių gali būti gyvi žmonės. Tai va, čia visi, kas nori, gal galima Ei! Čia trukdo jau jaunuomenę. Nufilmuokit juos kaip nelegalius imigrantus. Tai va, tai tiesiog visi, kas nori pajusti, kas per jausmas būti stalo futbolo figūrėlę, gali ateiti čia šeštadienį ir pasibandyti. Ir mintis yra tiesiog prigręžti skylių, įkišti rastų ir įtempti visokių šniūrų ir padaryti taip, kad žmonės negalėtų keisti atstumą tarp savęs. Na, galim ten paskui pažiūrėti, kaip viskas gavosi ir atrodys ir panašiai. Ne, dargi yra jeigu atkreipsite dėmesį, čia nėra viskas taip labai tikslu ir statmena. Stačiakampis nėra, pavyzdžiui, lygiagretus šiam keliukui. Čia tiesiog vienas iš FIDI rėmėjų, Andrius Pečiūra, kuris parėmė FIDI 60 litų. Jisai sako, jisai norėjo, kad būtų įstrižai šiek tiek, na ir viskas yra dabar įstrižai.